Labas rytas visiems, tiksliau diena. Mes jau pavalgę, susiruošę į kelionę ir kurgi mes šiandien keliausim, tai kažkur tai žinokit į kaimus. Pas mus dar yra mama ir Jonas ir mumis vežė kažkur tai į Molėtų pusę, sakė, pavažinėsim aplinkui, pasižiūrėsim kaip gražu ir parodysim mano vyrui, kaip atrodo lietuviškas kaimas. Ir dar mums labai žinokit pasisekė su oru. Tai va šiandien turėtų būti labai labai puiki diena. Taigi prasidėjo mūsų kelionė po kaimukus, tai mes dabar visai netyčia atsidūrėm tokia miestelė, kuris vadinasi Karvys. Ir štai čia sustojome aikštelėje ir mano mama ir Jonas nuėjo apžiūrėti bažnyčias, nes sako labai graži. O jiem tokie dalykai yra labai įdomu, tai aš einu irgi pas juos. Mama jau matau, kad fotografuoja, paskui nuotraukas galėsi Facebooką kelinėti. O aš einu truputį iš arčiau irgi pasižiūrėsiu, kaip čia atrodo. Gražiai viskas atvarkyta, aš pavadinimu, tai tikrai žinokit, nežinau, kažkur tai užmatysiu kokius pavadinimus, tai šiom pasakysiu, bet aš tiesiog parodysiu. Ne, bet bažnyčia kaip vadinasi? O ne, aišku. Nežinai? Ne. Neparašyta, ne, Jonai? Karvio bažnyčia. A, Karvio bažnyčia, tai taip ir vadinasi. Ai, dar ir darbo laikas yra irgi, ne? Kapinių. Ai, kapinių. Čia Lenkai pagrindė palaidoti ir gyvena matyti Lenką, nes jiems kalbom ir ką, kapai. Tiksliai. Aš dar už tvoros užmačiu tokį įdomų dalyką. Jeigu neklysiu, tai yra štai toks sandėlys, kuriame buvo laikomi anksčiau arkliai. Bent jau tai toksai yra vaizdas. Ten taip pat šalia matau, kad ir tvenkinukas labai gražus. Tik tai tiek, kad visa teritorija yra apleista. Nu, ta prasme, ir pats tvenkinys, ir žolė nenupjauta. Tai nemanau, kad čia dar kažkas tai vyksta, bet irgi vat, labai įdomu pasižiūrėti. Važiavom ir galiausiai es atsidūrėm dabar Molėtose ir bandysim ieškoti, kur yra miesto centras. Mes čia dabar taip pašonį išlipam ir pasižiūrėjau, kad čia yra labai graži panorama, kurią aš jums tai ir parodysiu. Štai pasižiūrėkit, kaip gražu. Toksai oras šiandien geras, klausykit ir va, mes ant tokios kalvos biškutį esame. Ir visur matosi laukai, ten tolumo miškai, namai. Labai fainai. Aš visą laiką sakau, kad Lietuva yra labai graži, ypatingai vasaros metu. Ir vasarą yra ypač smagu pasivažinėti po tokius mažesnius miestus, į kaimus, kažkur tai nuvažiuoti. Man tai žiauriai patinka. Mes čia dabar jau lygti papuolėm į miesto centrą, kiek suprantam. Tai eisim dabar truputėlį apsižiūrėti ir sakom, reikia truputį pavaikščioti, nes mes jau daug kažkaip prisisėdėjom, tai tiesiog išsijudėti, pažiūrėsim, kas įdomaus ir galbūt kažką atrasim gero. Ten yra laukia vietų? Yra. O. Tai mes radom, žinokit, tokią labai fainą kavinukę, kaip jinai čia vadinasi, vanilinis dangus, konditerijos kavos namai. Ir mes čia atėjom atsigerti kavos ir dar pasiėmėm keksiukų, vyrai pasiėmė šaltos arbatos ir truputį pailsėsim, nes sakom, nu kaip jau praėjo porą valandų po pietų, tai reikia dabar atsigerti ir kavos, ar ne? Tai visai tai fainai ir pati kavinukė tokia labai miela, tik tai norėtųsi galbūt, kad daugiau šiek tiek būtų pasirinkimo, nes tik tai buvo kelių rūšių tortai ir kelių rūšių. Aš jau keksiukų, bet keksiukai tai tikrai labai gražus ir mes tai juos išragausime. Jie gyveno kokybė. Štai kaip atrodo mano prieš vakarienę, jeigu taip gali pavadinti, tai yra latė kava, man patinka dydės, kad dideliam podelyje. Čia yra keksiukas, mano šitas yra su karamele, o ten mamos yra būtent su maskarpone sūriu. Tai man atrodo, kad keksiukas galbūt ir toksai pas, tik tai va, kad kremas skiriasi. Bet labai labai skaniai ir gražiai atrodo. Nu, mano vyrai labai karštas sakė. Tai mes čia paragausim mano keksiuką gražai, pažiūrėsim kaip kremas pirmiausiai. Kremas geras. Ir pats keksiukas skanus.
Duosiu paragauti mamai, jis man sakė paragauti jos, tai noriu jos kremą paragauti, nes mascarpone sūrių turėtų būti labai skanu. Irgi liuks. Labai skanu. Mamos gal net dar geresnis. Ha. Tai labai skanus. Mano būtų labai skanus. Tai va, tai suvalgysim, o mano vyras tai turbūt jau valgi nori, sako, tai mes stosim kažkur valgyti, stosim, ne? Sako, stosim, stosim. Nes mes iš namų išvažiavę tik tai suvalgėm su muštiniu. Jau matyti šalko, nes jau praėjo kiek čia, nu, porą gerų valandų. Mes dabar grįžtant, kur atsidūrėm, tai Labanoro giriose, taip vaikščiom po mišką ir dabar atvažiavom prie ežero. Va, pasižiūrėkit, kaip gražu, einu aš irgi prie vandens, o čia klausykit, kaip fainai, atvažiavę žmonės su kemperiu. Kažkur tai mačiau parašytą iš kurio šalies, dabar neatsimenu, bet tai fainas, va sėdi moteris, mezga, ilsisi, labai fainai. Nu? Rungtynės vyksta. Kas toliau? Kas daugiau? Kas daugiau, kas toliau? O žinai, kaip vadinasi? Kaip? Pakelti bobas. Tikrai? Mes dabar ką tik apkalbėjom, koksai vanduo čia yra švarus ir mes jau vis tiek taip kažkiek nuėję esame nuo kranto, kaip matot ant tokio lieptelio ir labai negilu. Va, aš čia visur galiu labai gerai matyti dugną ir tikrai matosi, kad nėra daug gylio. Tai mes čia ką tik apkalbėjom, kad būtų labai fainai čia su kokiam baidarėm paplaukyti. O beje, čia yra ežero pavadinimas, vadinasi ežeras Siesartis. Ir yra parašyta visa informacija, kur galima įsigyti leidimus žvejoti. Labai iš tikrųjų įdomus klausimas, ar kas nors iš jūsų žvejojat, nes aš neatsimenu, kiek metų nesu buvusi. Aš tik kai buvau maža, tai atsimenu, kad kartais mane veždavosi tėti žvejoti, tai man labai patikdavo. O dabar jau turbūt paskutinę kartą buvau kokie 20 metų atgal. Mes žinot, kur esam, mes dabar esam apžvalgos bokšte, toj nulipsim ją pačią, pasakysiu tiksliai pavadinimą. Tiesiog norėjau parodyti vaizdą. Vaizdas tai atsiveria labai labai gražus. If I blow too strong here, this falls. Sakiau, pasakysiu pavadinimą, kaip vadinasi šis apžvalgos bokštas, bet tai, kad mes nerandam, kur mes čia dabar esam su mama prie tos lentelės ir parašyta Labanoro regioninis parkas. Kirtuolių ežeras, baltųjų lakųjų ežeras. Tai gal tiesiog... Lakajų. Ai, lakajų. Lakajų. Tai gal taip skaitosi, kad tarp jų yra kažkaip, nu, čia esmė, kad yra Labanoro girioje, tai nieko per daug negalim ir papasakoti. O šiaip taip pats bokštas, tai fainas, bet žino, kad aš negalėjau užlipti į viršų. Aš paprastai nebijau visiškai aukščio, bet čia matosi visur apačia, kai lipi ir jau, kai visai esi nebetoli viršaus, tas bokštas susiaurėja ir jisai labai toksai dreba į šonus. Tai man žino, kad pasidarė biškai taip neatsilpno, kažkaip sakau viskas. Jau nebelipsiu, nors ten buvo likę galbūt kokie dar 2 metrai iki viršaus, bet sakau, matau, kad aš taip galiu, einu aš į apačią. Tai tik tai biškį pasižiūrėjau patį vaizdą ir nulipau. Rimtai? O tai kas aišinau, kad tik vištytyje? Ne, sakau, tik ir matai, kas įdomu. Prie vištyčio yra parašyta, čia pasirodo, yra vandens, yra vienas ežeras ištika į Nemuno baseiną, o kitas į Dauguvos.
Įsivaizduoji. Bet kai jūs neužlipote. O, nice. Mes čia dabar atvažiavom į Labanoro miestelį, kiek aš suprantu. Ir čia yra kažkoks restoranas ir pasižiūrėjom, kad čia tai pusė daugiau tokių restoranų yra gražių padarytų. Kažkokios parduotuvėlės kelios buvo priekyje ir labai čia gražu. Tik mes dabar bandom išsiaiškinti ar dirba, bet aš dabar žiūriu, kad žmonės valgo, tai turbūt šitas restoranas dirba. Čia labai graži tokia vieta. Reikėjo katytės atsivežti. Visas tris. Nu. Į kompaniją. Įdomiai iš. Tai mes dabar kur laukiame maisto, tai aš jums pabandysiu pafilmuoti truputį aplinkui restoraną. Kaip čia atrodo, čia žinokit, taip ramu, tai fainai. Aš sakau, mes čia galėtume kada atvažiuoti kelias dienas pabūti. Čia būtus restorano, kaip matau, bet laukia tai vis tiek yra smagiausiai būti. Kas čia turbūt virtuvė, ne? Jo, pašaliniams eiti draudžiama, tai virtuvė. O, kokie faini vazoniukai. Kas čia gėlytės auga. Kas čia, dar žiūrėkit, mes čia dar net nebuvom atėję. Tai mes čia apžiūrėsim viską kartu su jumis. Čia toksai elio kaip darželis yra. Žiūrėkit, kaip faini. Ten yra baidarės, ten buvo parašyta, kad baidarių nuoma, galima baidarės išsinuomoti. Ir čia, vat, iš tos tvoros, žinokit, gyvena labai daug gražių vištų. Mes jūs spėjom apžiūrėti su mama. Ir visokių čia jų rūšių yra labai labai gražių. Bet dabar žiūriu kažkaip toliau nuėję, bet gal kažkiek matysis. Va. Ta tokia ruda mažulytė, visai visai maža. O ten, vat, toliau yra gaidys toksai baltas, pukuotas. O, žiūrėkit, kokia čia ateina. Ateik, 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 kur tasi. Ir kokia mažytė, kokia faina. Kada nors, kai būsiu labai sena, ir jeigu gyvensiu kur nors kaime, tai žinokit, aš sakiau, auginsiu vištas. O ką, tokių gražų prisipirkai. Ir augini savo. Ir te atsikėlė, pasiėmė kiaušinių kaimiškų. Ir super. Kas dar tokį planą turit, kaip aš? Dar vieną atvarę gražuolį. Nu, fainai, čia svogūnų laiškai auga. Na va, čia grinai tokia kaimo sodyba, mes dar taip pakalbėjom, kad sakom, čia taip ramu, taip tylu, kad žinokit, mes kai tik čia atvažiavom, tai netgi ausis užgulė, taip net keista, labai tokia ramuma. Na va, o čia jau iš kiek suprantu yra virtuvė, nežinau, ar čia visą maistą gamina, ar kažkiek dar viduje gamina, bet čia kur vyksta veiksmas. Kaniai kvepia. Kaip gražu. Ir man, esu paklažanų. Man Jonas liepė nufotografuoti ir nufilmuoti jos sprandinę. A ne, Jonai? Sakė, greičiau filmuo, kol aš dar nesuvalgiau. O čia yra mamos koldūnai. Mama, su ko tavo koldūnai yra? Su miško grybais. Miško grybais. Taip. Nu va. Tai čia. Šviežiais miško grybais. Ten Rafaelis užsisakė vištieną su bulvėmis ir pomidorais. O aš vis dar laukiu savo bulvinių blynų ir mano vyras taip pat laukia bulvinių blynų. Nu va, o čia tie mūsų bulviniai blynai, tai aš užsisakiau su grietinė. Iš tikrųjų, tai neatsimenu, žinokit, kada valgiau bulvinių blynų paskutinį kartą, turbūt keli metai. Aš Brazilijoje tik tai kugelių kepdavau, o mano vyra yra bulviniai blynai, tik tai kad su baravykų padažu. Na ką, tai sėdėjom prisivalgėmės daug, bulviniai blynai skanus buvo, bet aš kaip sakau, tai yra vienas iš tokių maistų, kur aš labai dažnai nenoriu. Pavyzdžiui, bulviniai blynai, ten cepelinai tokie, tai nu, gal man taip kartai pusmetį norisi, nes aš dabar taip suvalgiau skaniai, bet sakau, aš dabar ilgą laiką vėlgi nenorėsiu, o tų pačių cepelinų, tai tiesą pasakius, net neatsimenu, kada valgiau, gal kokią, nu, 2-3 metai atgal turbūt. Nors iš tokių, vat, kaip ir bulvinio patiekalų lietuviškų, tai pavyzdžiui, kugelį, aš žinojit, galiu valgyti dažnai. Aš nežinau, kodėl, bet man toksai, nu, nesijaučiu, kad būtų sunkus maistas. Tai aš namuose, pavyzdžiui, Brazilijoje labai dažnai būdavo iškepu, o ten, kadangi nėra grietinė,
kelionės, tai mes tiesiog valgydavom arba su kreminiu sūriu, ar tam Brazilijoje toksai yra kaip lydytas sūrelis pas mus Lietuvoje, arba su graikiniu jogurtu, kuris yra ten be jokio skonio, be cukraus, be nieko. Tai va, tai kažkaip tas vienintelis. O dabar, net nežinau, turbūt mes jau judėsim po truputį namo, nes kiek dabar yra 7 valandos, tai vis tiek dar kol grįšim, kol ką, tai ko gero jau trauksim mes į namų pusę. Negalima. Mes dabar aptarinėjom su mama apie tą temą, kaip pasirodyti be makijažo video. Jo. Ir aš sakau visiškai dzin, ir mama sako, ne, sako, manęs tai nefilmuok, aš taigi be lūpų dažų. Neduok dieve, kas pamatys. A ne, mama, tai aš dar ir pabloginsiu situaciją, aš dar sukelsiu plaukus, kad dar blogiau būtų. Kad visi matytų, kad tu tikrai esi be makijažo. Ir labai baisi. Ir be lūpų dažų svarbiausiai. Taip, baisi tiesiog. Ir niekas nedaryta visai, nežinau, nu. Nu, kaip dėl. Kaip tu man drįsti filmuotis, jo. Kaip tu gėdos turi. Ir su visom raukšlėm, su visais savo metais. Su visko. Čia aišku, mes jau kaujam, bet vat, mes aptarinėjom mano interviu, kur aš neseniai įkėliau, kad kai manęs klausė apie makijažą, tai aš taip ir pagalvojau, kad daug kas iš tikrųjų nemėgsta apie makijažą rodytis, o sako mums tai dzin visiškai. Tai va, ką aš dabar mamai darysiu, tai aš dabar biškį ją pamūčinsiu, tai aš turiu va šitą va kaukę, tai yra su damasko rožėmis, rožių antioksidacinė veido kaukė, tai yra skaistinanti, gaivinanti ir visokia kitokia, tai va, kokia yra pakuotė graži. Tai aš ją išbandysiu gal šiek tiek vėliau arba kitą dieną, bet aš šiandien mamai sakau, pabūsiu tu mano bandamasis triušis. Va, tik norėjau sakyti. Va. Jo, sako, ir išbandysiu. Kaip savo, tai kitą dieną. Kaip savo. O draugų gal kas negerai, jo ką tu žinai. Tai va, tai aš mamą kankinsiu šiandien, tai mes jį pabandysim šitą kaukę, va, kaip atrodo viduj. Kažką nekvepia, žiūrėk. Kvepia. A ne? Kvepia. Tai 5 metai minus bus. Kur 5, 12? Man užteks 5, aš nebadi. Užtenka, čia pradžiai. Paskui dar į kūdikystę sugrįžti. Neduok dieną. Ne, nenoriu. Paskui vargas bus. Reiks prižiūrėti. Tai jau taip. No. Užteks ir jaunystės. Tai vala. Nes aš mamą visą laiką kankinu, kai jinai čia pas mane atvažiuoja. Kaukį pridarau, dar po šito eisim, mes ją ištiesim plaukus ir dar pakirpti, nu čia žodžiu, dar mūsų ilgas vakaras laukia. O kaip tu mama šiandien patiko diena? Gera buvo, labai. Daug viską pamatėm, nuveikė mane. Jo, ypač Labanoras. Tu dar niekad ten vai nebuvo, seniai Labanorė? Ne, ten nebuvo. Nu, vat kažkaip aš irgi, aš tiek daug girdėjus ir aš, nu, vat niekad nebuvau nuvažiavus. Tas miestelis labai gražus, man atrodo. Labai, labai gražus. Mes pablūdinam esu, kad važiuoja mama, tai sugalvojom tokių turistinių vietų. Dar jeigu aš vairuočiau, arba pavyzdžiui, mano mama, tai mes ir abidvi nuvažiuotume į kitus Lietuvos galus, ar ne? Tikrai tai. Nes dabar tai reikia paprašyti, kad kas nors nuvežtų, jeigu nereiktų prašyti, tai mes čia visur apkeliautume, kur tik tai reikia. Ir namus pamirštume. Ir namus. Išvažiuojam pirmadienį, penktadienį. O tai palauk, nereikia mums grįžti pirmadienį vakare. Kaip kaukė dabar jaučiasi, gerai? Baisu. Baisu. Na aišku. Neduok dieve, o ką? Na aišku, baisu. Kaip paskui prieš kamerą pasirodysi. Nu tai va, tai mes dabar jį paliksim, kiek čia dabar reikia pasižiūrėti to laiko parašyta. Directions. Va 10 minučių ir paskui reikia su šiltu vandeniu ją nuprausti. Tai mes dabar taip ir padarysim, paliksim 10 minučių, nuprausim ir tada aš eisiu mamą kankinti toliau. Juokia senai, čia aišku kankinti. Ir čia ko gerai gyventi be reikalų. Paskui kitas išmokysi mamas kankinti. Nekankinkit mamų, negalima. Būkit geras dukros. A ne, mam? Tai. Ne, čia ko. Užtenka aš kankinu, kiek galima. Šiandien buvo mamos makeoveris. Mes mamą ištiesinom plaukus, aš vakar dar nudažiau ir dar šiandien truputėlį pakirpau irgi. Va. Tai dabar taip atrodo, mama sakė į save, nepanaši labai keistai, ne? Kaip to makeoveris? Patinka ar ne?
Man kalbos dovana pradėjo. Vieną žodžių. Ai, o dar kaip kaukė? Gera kaukė ar ne? Labai. Patiko? Kažkokia kosminė. Veidas pasidarė kažkoks baltas. Mama žinai iš vanios. Sako, pasižiūrėjau veidrodį, nesuprantu, gal nenuploviau kaukės. Veidas labai šviesus. Bet rimtai. Kažkoks keistas poveikis, dar taip nebuvau mačiusi. Nu, bet gera, ne? Jo, žodžiu, labai įdomi mama gavosi. Nu, aš mamai lepiu kaukės naudot, plaukus tiesintuvą turi. Va. Paskūsiu aš dabar tave visoms. Tuo įvertins, kas nors sakys, garbanuoti geriau. Jo, galim apklausą daryti, kas už garbanotus, kas už tiesius plaukus. Ir pažiūrėsim, kas daugiau už, kas daugiau prieš. Na va, o šiandien jau, man atrodo, užtenka man filmuoti, klausykit viskas. Tai jums ačiū labai, kad žiūrėjot, kad praleidot dieną kartu su mumis, pasijokėt kartu. Ir ką, pasimatysime rytojaus filmuke. Ate! Mua, mua.